Laida pristato Baby City – milžiniškas vaikiškų prekių pasirinkimas. Laida pristato Gentle Day – sertifikuoti ekologiški įklotai su anijonų juostele. Gripolis – veiksminga pagalba peršalus. Pagaminta Lietuvoje. Maisto priedai, kitaip tariant E. Ką apie juos žino vaikus auginantis tėvai, ką kalba specialistai ir ar tikrai E yra blogis? Pasirodo, ne visada. Dėmesio į ekranus. Kaip praėjusioje laidoje puikiai pažįstamas radio ir televizijos laidų vedėjas ir žinoma tėtis Vytenis Sinkevičius pasiūlė pagaminti vaikams greitai paruošiamo maisto, skubantiems tėvams susilaukėme nemažai žiūrovų laiškų. Dėl tokių produktų kaip dešrelės, virta dešra ar paštetai. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį juos renkantis? Kokių E maisto priedų juose yra ir kaip juos atskirti? Kaip žinia, apie maisto priedus E sklando daugybė mitų. Todėl nusprendėme pasidairyti po parduotuvės lentynas ir išsiaiškinti, ką apie tai žino tėveliai. E tai yra konservantas. Daugybė provokuojančių ligas, o kiti yra iš natūralių. Nieko gero. Ką žinau, blogai tie priedai. Kažkoks tai negeras dalykas. O sakykit, visi E yra blogi ar kažkurie yra geri? Nu nežinau, man tai visi yra blogi. Nėra gerų. Nu, kaip, nu nelabai gerai žinau. Nu, žinau, kad nelabai gerai yra. Taigi, kasgi yra E, jei susiformavusi tėvų nuomonė tokia neigiama. Kiekvienas maisto priedas turi savo cheminį pavadinimą ir žymimas E raide bei skaičiumi. Raidė E reiškia, kad maisto priedas yra registruotas ir leidžiamas vartoti Europos Sąjungoje. O skaičių šalia – tai maisto priedų tarpvalstybinis kodas, identifikuojantis medžiagą. Pavyzdžiui, E330 – citrinos rūgštis, E420 – sorbitolis. Problema yra ta, kad šiai dienai yra jau netoli 1500 E žymimų priedų, 1500. Tai kas gali juos prisiminti? Prisiminti visus maisto priedus tikrai nebūtina, teigia gastroenterologas. Visi maisto produktuose esantis E maisto priedai yra leistini ir nesukelia pavojaus sveikatai. Specialistas taip pat abejoja, ar įmanoma rasti nors vieną produktą be jokių priedų. Jeigu mes paimsim obulį, kriaušę, tai mes ant jo galėtumėm prisegti natūralaus obulio, ekologinio obulio, kuris užaugo pas jūs sode, tai mes ant jo galėtumėm užkabinti kokius 5 ar 6 E ženkliukus. Nes tai yra daugelis E priedų, yra natūralios kilmės, kaip sorbo rūgštis, pavyzdžiui, ar askorbo rūgštis vitaminas C, ar lecitinas gautas iš kiaušinio. Tai jie atkeliauja iš natūralių produktų. Taigi, kaip perkant maisto produktus vaikams žinoti, kurie maisto priedai geri, kurie blogi? Kaip nepasiklysti tarp gausybės siūlomų maisto gaminių vaikams – dešrelių, paštetų, dešrų? Vaikai renkasi pagal skonį, o tėvai rūpinasi, kad produktas būtų dar ir kuo sveikesnis. Pirmiausia, tėveliai turėtų perskaityti pavadinimus, nesusižavėti vien tik tai paveikslėliais arba skambiais pavadinimais, o pažiūrėti, kokia yra tų dešrelių ar dešrų rūšis. Todėl, kad visi mėsos gaminiai, Lietuvos gamintojai, tas, kas pagaminta Lietuvoje, yra skirstomi į rūšis pagal kokybę. O tai yra labai svarbu. Jeigu skaitom ženklinimą vienuose, mes pamatysim, kokia dalis buvo įdėta, pavyzdžiui, kiaulienos. Jeigu kiaulienos tokia padalis ir vištienos tokia padalis skirtingose dešrelėse, tai aišku, geriau rinktis ten, kur yra vištienos didesnė dalis. Bet labai būtina atkreipti dėmesį ir kitas sudėdamasias dalis. Mums taip pat reikėtų žinoti taisyklę, kad visos produkto sudėdamosios dalys žymint išvardijamos mažėjančią tvarką. Vadinasi, jeigu pirmiausiai parašyta vištiena, tai tame produkte vištienos ir bus daugiausia. Veterinarijos specialistai paneigia mitą, kad vaikams dažniausiai skanu tai, kas kenksminga. Arba tai, kas yra greitai paruošiama, yra organizmo nuodas. Viktorija Septilkienė nesutinka su visuomenėje paplitusia nuomonė, kad pridėjus maisto priedų prarandamos produkto maistinės savybės. E maisto priedų yra labai įvairių. Aš paminėjau konservantą, yra dažikliai. Yra stabilizatoriai, kurie reikalingi, bet mėsos pramoniai dažniausiai dešrelių gamybai pagrindinis tai reikalingas yra tas konservantas, kuris ateina kartu su nitritinė druska. Tačiau jeigu nebus fosfatų,
nebus kažkokių kitų stabilizatorių, tai tada nebus įmanoma technologinio proceso metu sudaryti konsistencijos. Dešrelė bus ištyžusi. Pavyzdžiui, yra gaminamos tokios dešrelės, baltosios dešrelės. Tos baltosios dešrelės yra gaminamos be nitritų. Jos baltos, nėra nitritų, jų negalima dėti pagal mūsų teisės aktus, o vartotojas jas atstumė kaip nepatrauklės savo spalva. Tiesa, maisto ir veterinarijos ekspertai įspėja, kad virtos dešrelės kepamos ant laužo virsta tikrais nuodais. Renkantis paštetus, tėveliams reikėtų žinoti, kad jie yra skirstomi į apskritai paštetus ir kepeninius paštetus. Pastaruosiuose privalomas kepenų kiekis nemažesnis nei 10%. Nors maisto priedų naudojimas griežtai kontroliuojamas, vartotojams nuolat iškyla klausimų dėl jų poveikio sveikatai. Deja, į klausimą, kaip suderinti maisto priedų naudą ir riziką, vienareikšmiško atsakymo nėra. Jo nuolat ieško mokslininkai, mitybos specialistai, medikai. Tačiau sprendimą priimame mes patys, pirkdami maisto produktus savo vaikams.